Labas, aš esu Evelina, Interjeras LT kūrėja ir interjero dizainerė. Ir šiandien aš noriu Jums pristatyti naują rubriką pavadinimu Ką darytų Evelina? Labai iškilmingai skamba, bet iš esmės tai yra nemokamos konsultacijos Jums, mano sekėjai, kurių metu aš atsispausdinsiu Jūsų atsiųstas kambario nuotraukas ir tiesiai ant jų pabraižysiu ką aš galvoju keisti, patarsiu ir taip toliau ir panašiai. Na, žodžiu, aš Facebook'e paskelbiau apie tai informaciją, įdedu linką apačioje. Jeigu norite sužinoti apie tai daugiau, ką daryti, kur siūsti ir panašiai, tai aš jau esu gavusi iš kelių žmonių nuotraukas ir šiandien išsirinkau pirmąją laimėtoją, kuriai aš patarsiu, ką daryti su jos svetainės erdve. Taip, tai aš matau, kad va šitoje zonoje yra suformuota tokia kaip pasisėdėjimo zona ir matosi, kad čia dar yra daug vietos, nežinau, kas ten yra toliau, bet aš taip įtariu, kad prie šitos sienos kabo televizorius, nes čia televizorius niekur nėra ir matau padėtus pultelius. Tai greičiausiai iš čia yra žiūrimas televizorius. Ir toks pastebėjimas, kad tie visi baldai yra per toli vienas nuo kito. Tai nei čia patogu, iš tikrųjų, man atrodo, tą televizorių žiūrėti bent jau iš tos sofos. Nei galima patogiai kažką nuo staliuko pasiimti. Tai visų pirma, jeigu nekeičiant tų sofų, nes aš asmeniškai ir sofas pasikeičiau, man jų stilius nelabai patinka, tačiau jeigu nenorite, tai galite ir nekeisti. Užteks šiek tiek perstumdyti. Tai ką aš daryčiau? Tai čia tarkim yra tas kambarys. Ir čia maždaug va per vidurį patalpos yra langas. Tai ką reikėtų daryti? Labai gražiai gautųsi išcentruota tokia jauki zona. Tai tiesiog reikėtų sofą atitraukti nuo šitos sienos. Fotelius sustatyti irgi vieną šalia kito. Tai yra jį perkelti štai čia. Tada staliuką, nežinau, ar tą patį, ar kažkokį kitokį, tarp jų pastatyti, kad būtų galima patogiai pasiekti nuo kiekvienos sėdimos vietos. Ir labai reikia didesnio kilimo. Tai kilimas turėtų būti tokio dydžio, kad jisai tilptų po sofą gabaliukas ir po foteliais ir dar būtų išsikišę iš šonų. Tai čia būtų tinkamas kilimo dydis, tada sudarytų tokią jaukę pasisėdėjimo zoną. Ir šitą vat augalą galima arba tarp fotelių statyti, arba galima pastatyti du augalus, vieną šalia kito, nes matosi, kad štai šioje zonoje irgi yra didelis augalas. Tada aš už sofos pastatyčiau siaurą konsolę arba komodą ir virš jos pakabinčiau štai šį paveikslą arba galima kažką kito, bet aš jį įrėminčiau, nes trūksta dabar labai rėmelių. Na ir jau vien tai sutvarkius, jau gautųsi kažkokia tokia jaukesnė zona. Tai žodžiu, tą sofą traukiam čia. Nelabai čia. Fotelius du statom čia. Čia tarp jų stalas ir kilimas. Nu, turbūt nelabai aišku, plane buvo aiškiau. Ir čia gali būti už jų augalas, čia konsolė, kažkoks staliukas lengvas, virš jo paveikslas, dar kažkokios dekoracijos. Na ir aišku, tikriausiai galvosite, kodėl negali stovėti kitaip. Tai aš manau, kad iš esmės tie foteliai gali ir taip stovėti, kad ilgoji sofa štai čia, fotelis iš vienos, iš kitos pusės, staliukas, kilimas. Tada jau konsolė greičiausiai čia nebesižiūrės ir nebetilps. Ant sienos paveikslai gali būti. O iš šonų tada
po augalą aukštą pastatyti ir vėlgi gausis tokia jauki bendravimo zona ir galima bus patogiau žiūrėti televizorių būtent nuo ilgosios sofos. Bet aš vis tik tai manau, kad šitas variantas turėtų būti jaukesnis. Nežinau, ar ten televizorius, gal ten retai žiūrimas tas televizorius, tai man asmeniškai šitas labiau patiktų variantas. Dar čia buvo tokia vat nuotrauka atsiusta. Ir čia va matosi, kad yra labai gražus toks veidrodis ir prie to židinio labai gražiai tinka ir tos žvakidės čia labai gražiai tinka. Na, žodžiu, šitas kampelis yra daugmaž tikrai sutvarkytas. Tai vat norėtųsi tokį patį stilių, nežinau, koks kituose namuose yra, bet va šitą norėtųsi perkelti į svetainio zoną. Aš radau be galo tinkantį šiai mano minčiai iliustruoti pavyzdį. Tai man atrodo, čia viskas yra apie ką aš kalbėjau, tai ir šviesi odinė sofa, ir ant jos pagalvėlės yra tokios raštuotos, šiuo atveju rombų raštų, ir kilimas yra priderintas irgi rombų raštais, ir staliukas yra metalinis, blizgus, blizgaus metalo ar veidrodžio su stiklu, ir toks gaunasi šiek tiek glamūrinis interjeras. Tai man atrodo, kad vat šituo pavyzdžiu ir reikėtų vadovautis. Na, o užuolaidas aš rekomenduočiau tiesiog vienspalvės, tarkim, rudos tokios, šiek tiek į pilkumą spalvos dėl to, kad derės ir prie gelsvų sofų ir prie švelniai rudų grindų ir atrodys tikrai jaukiai. Tai va, viskas savo nuomonę pasakiau, tikiuosi, ją bus atsižvelgta, galbūt atsiūsite ir kažkokius rezultatus, jeigu kažką pakeisite, būtų labai įdomu. Nežinau, kiek dar tokių video padarysiu, žiūrėsiu, kaip jūs, kiek man tų nuotraukų siunčiate, kaip aš jaučiuosi, ar jausiuosi naudinga, ar išnaudojama ir panašiai, tai žodžiu, dar nežinau, bet jeigu norite dalyvauti, kaip sakiau, apačioj yra linkas, pasiskaitysit visą informaciją. Tai kol kas tiek, susitiksime kitame video. Iki!